Gerai, implantų demonstracija. Reiškia, štai ranka be implanto, štai pirštai su implantu. Per vidurį matos tas implantas? Ne. Va. Dabar, reiškia, galim pažiūrėti, neodimio magnetas. Netraukia nei vienas pirštas jo. O dabar pabandysim su... Ir dar išties pirštus parodė ranką, kad rankoje neturi kitą pusę rankos, kad ten neturi kokio magneto ar dar kažką. Viskas va, parodo va. Ir jisai gali va nukrist va, nu to ir vėl jį va, pritraukė. Va, parodė ranką, kad rankoje nieko neturi. Jo. Nu ir va dabar darom testą. Ir stačia dabar dar. Ne taip efektingai su šito gaunasi. Bet vis tiek efektas margas. Matai, veikia ana lempa. O, nu pamar. Mm.